Šiaulių dailininkų sąjungos skyrius pastaruosius 4 metus ūktelėjo dėka aktyvių prieš tai buvusių pirmininkų, tiek Vaivos Koveraitės, tiek Dainiaus Trumpio. Tai va, nesinori, kad ta kartelė nusileistų, bet gaila, kad ir nebėra, sakykime, tokių figūrų, net ne vietinių žvaigždžių, bet čia Lietuvos žvaigždžių, kaip Eduardo Juchnevičiaus, Romano Vilkausko. Nu, tai tos stambios figūros sugebėdavo patraukti visus, reiškia, pakelti tą lygmenį, pakelti tą kartelę. Ir atsirasdavo toks kūrybinis, nu, sportinis interesas. Dabar kažkaip tai visi lyg ir pasidarė lygus tarp lygių. Tai va. O kad pasiūlė mane, iš vienos pusės džiugu, kad nu, yra kažkoks pasitikėjimas, gal žiūri manyje kažkokį potencialą. Iš kitos pusės be abejo yra natūraliai neramu ir nesinori, kad tie pasitikėję žmonės nusiviltų. Bet kaip prieit prie kiekvieno, jeigu jie nenorės dinamikos? Na, kaip jau minėjau, pusė yra pensinio amžiaus, seniorai. Kita pusė artėja link to. Vieni jau lik yra ramus, patenkinti, stebintis nuo kalno, patys jauniausi šiek tiek pasimetė. Dabar koordinuoti tą situaciją toks, reiškia, turi mažiausiai 3 briaunas turėti. Nes, kaip sako, kartų konfliktas yra. Kartų konfliktas yra kažkokiose kitose sferose. Na, aišku, jis yra ir mene, bet tas konfliktas iš dalies ir yra tas kūrybinis stimulus. Tai vat, jeigu užgesini tą konfliktą, užgesini kūrybinės ambicijas, niekas nebeįsižiebė, tuo atveju ir įsivyrauja tyla ir ramybė. Kad ir prisimenu Eduardą, kažkada buvo taip, kad buvo paskelbta mano paroda. Einu alėją, sutinku Eduardą ir jisai sako, broniu, tai kada tavo paroda? Sako, taigi turėjau jau 5 atsidaryti. Na, aš jam ir sakau, nu negaliu aš daryti parodos tose neišdažytose salėse. Nu, vat išremontuos, tai savaitę ir nusikėlė paroda. Ir matau, kad Eduardas skruostai plikstelėjo. Sako, tai viso gero. Tai ir norisi visiems savo kolegom palinkėti ambicijų. Kūrybinių ambicijų. Nes dabar, kada stebiu tas vizualias parodas, internetinės parodas, visi užsidarė savo narveliuose, rodo tos gražius paveikslėlius, kiek jie yra pagražinti kompiuterių pagalba, sunku pasakyti, bet viso to nepakeis realiai egzistuojantis darbas, kabantis prie žiūrovų akis, taip kaip ir muzikoje. Joks įrašas nepakeis koncertą.